Lietuvos giesmė skiriama Vydūno metams. Savaitgaliais 8 val. Ekstra FM programoje. Sveiki, malonūs klausytojai. 1953 metais, vasario 20 dieną, pasaulį paliko ir amžinybėn įžengė Vydūnas. Užbaigė jis žemiškąją kelionę, taip ir neužgyvenęs, galima sakyti, jokio medžiaginio turto, jeigu tuo turtu nelaikysime paskutinių padėvėtų drabužėlių, batų, akinių, lazdos, plunksnakočių, rašalinės, kažkieno tapytojo portreto, vieno kito mažmožio ir, žinoma, šūsnies prirašytų popierių, senų laikraščių, nuotraukų, šiek tiek knygų. Nepaliko jis nei nuo savo namo, nei buto, nei jokių santaupų. Išėjo visiškas beturtis, pasakytume. Tačiau pats Vydūnas išeidamas jautėsi be galo turtingas. Vydūnas išėjo būdamas visiškai laisvas, nuo žemiškų reikmių, bet jausdamas dvasios pilnatvę. Joje buvo ir pasaulis, ir absoliuti nepriklausomybė nuo jo. Mums jis paliko beveik idealiai sutvarkyto tauraus gyvenimo pavyzdį, kurio dvasios šviesos ieškančiam žmogui norėtųsi sekti be jokių raginimų ir įkalbinėjimų. Paliko ir kelrodį, jei kas panorėtų jų tuo pavyzdžiu sekti. Keliasdešimtie knygų, bei gausybė periodikoje įsimėčiusių straipsnių išdėstyta įvairiais rakursais ir detalėmis išryškinta žmogaus ir tautos būties samprata. Išėjo taip pat labai norėdamas, kad jo išgryninti minčių klodą ir dvasinė patirtis pasitarnautų tautos gyvėjimui, stiprėjimui ir prasmingai kūrybos raiškai, kurios, kaip ir atskiro žmogaus, svarbiausias tikslas anot jo, esą siekti tobulesnio žmoniškumo, savo esmę prilygstančio dieviškumui. Cituoju, tame, kas tikrai žmoniška, dieviškumas ir žmoniškumas sutampa. Citatos pabaiga. Kviečiu klausytis pokalbių. Vydūno draugijos garbės pirmininką daktarą Vaclovą Bagdonavičių kalbina aktorius Ramūnas Abukevičius. Gerą dieną, mėly radio klausytojai. Šiais metais minime Vydūno Vilhelmo Storostos 150-asias gimimo metines. Minėdami šią iškilę datą kalbiname filosofą, literatūrologą, mažosios Lietuvos kultūros tyrėją, Vydūno kūrybos tyrinėtoją ir propaguotoją, Vydūno draugijos įkūrėją ir ilgametį jos pirmininką, dabartinį Vydūno draugijos garbės pirmininką, humanitarinių mokslų daktarą, gerbiamą Vaclovą Bagdonavičių. Pokalbėje bandysime atskleisti, kuogi Vydūnas svarbus šiuolaikiniam žmogui, šiuolaikiniam Lietuvos valstybingumui. Bet pradėkime nuo pradžių. Gerbiamas Vacy, kaip jūs pats atradote Vydūną? Kas jo kūryboje jūs sužavėjo, patraukė? Nu, atradau tai gana, pasakyčiau, banaliai. Studijų metais studijavau lituanistiką. Aišku, reikėdavo daug literatūros perskaityti. Ne visa pavykdavo ruošintis egzaminams, bet kaip ten bebūtų, Vydūnas pakliuvo. Prie tų pasidėjau, patraukė kažkaip iš pradžių vaprabočių šešėliai savo tokia išvaizda, iliustracijom ir šiaip žiūriu raštas toks labai neįprastas, įdomus. Nu, sakau, šitą reikia perskaityti. Perskaičiau, žinoma, taip pat ir yra tai, kaip čia pasakius, kas yra aktualu visų laikų žmonėms ir tautai, ir valstybei. Ten beveik viskas taip jau ir, nu, nesurašyta tokia jau tekstinė forma, kaip filosofinis tekstas, bet šitoj misterijoje kelių dalių būtent kalbama apie žmogaus esmę, apie žmogaus ir tautos santykį ir kokia žmogaus ir tautos gyvenimo prasmė. O tada laikas buvo toks, kad mes gyvenom prispausti. Šiandien reikia turbūt neaiškinti, kas labiausiai kilo. Nu, sakysim, kad žmogaus gyvenimo prasmė yra eiti dvasinio tobulėjimo keliu, siekti Dievo ir taip toliau. Čia lyg ir visiems lyg ir aišku. Bet ten ypatingai ir įkrito ta vadinamoji sau žmogaus idėja. Vadinasi, mes gyvenam, esam priversti prisitaikyti prie tos tikrovės, kokia yra, prie tos santvarkos. Ir jeigu mes prisitaikysim aklai, nu tai nebūsim, iš vidaus nebūsim laisvi. O šita sau žmogaus idėja, jinai kaip tik tai ir
ragina žmogų bet kokiom sąlygom nepasiduoti ir nepasimesti ir būti laisvu bet kokiam aplinkybėm. Va, tai buvo tiesiog jaunam žmogui suvokti buvo labai svarbu. Nes, aišku, tuo laiku aktyvus pasipriešinimas pasibaigęs, tokios aktyvios kovos formos nebeįmanomas buvo, reikėjo gyventi ir, kaip čia pasakius, laukti geresnių laikų, bet tas laukimas vėlgi, jeigu lauksi pasyviai, pasimetęs, pasidavęs, tai aišku ir būsi pavergtas. Tai, žodžiu, tie probučių šešėliai turėjo ne vien tik tai, kad vat, susižavėjai įdomią dramą, įdomių literatūros kūrinių. Tas irgi buvo. Suprantama, tada mes jau ėmėm suvokti ir tos estetinius principus kūrybos jau nebuvo, ne be stalinizmo laikai. Ir pasimatė, kad ir, sakysim, šitos dramos ir struktūra, ir matėsi, kad tai modernaus, kaip čia modernios dramos, aniems laikams jau mes jau žinojom tą kontekstą daugiau ar mažiau, nors buvo akcentuojama daugiau ta vadinamoji realistinė literatūra ir panašiau, čia jau kažkoks kitoks. Jau šitas patraukė, žinoma, sakykime, tai yra estetinis toks poveikis, bet buvo ir tas idėjinis poveikis, būtent, kad, kaip čia pasakius, ten labai akcentuojama, kad, sakysim, tėvynė ar tauta žmoguje tiek yra gyva, kiek jin žmoguje, žmogaus širdį gyva yra. Jeigu jinai čia gyva, tai jinai yra nenugalima. Va, ir šia prasme, tai buvo toksai kaip ir užtaisas. Tai va, aš jį gavau iš ten. Ne iš karto, žinoma, nebuvo tai, kas iš ten gauto tiesmukai realizuojama. Bet va, tas laisvės kirminas, vidinės laisvės, jisai visą laiką, kaip čia jau buvo įsimetęs ir buvo. Nu, žinoma, galėjo taip ir pasibaigti. Pasidomėti galima buvo, gauti tą užtaisą, vat kaip žmogui, kaip tautos žmogui, kaip piliečiui tautos ir panašiai. Ir galima užsiminėti kitais dalykais, baigus studijas. Bet atsitiko taip, ruošiausi moksliniam darbui ir stoti į tuometinę aspirantūrą, dabar doktorantūrą vadinamą. Na ir prisiminiau, kodėl nepasirinkus Vydūno, žinoma, mane nuo šito atkalbinėjo, sako, prapulsi tu tenai, sako, žinok, kokie idėjiniai ten klodai yra ir kad jie nepalankus yra, tau nebus palanku, pragmatiškai žiūrint. Na, pagalvojau, gal ir taip, galvojau, ką čia dabar vis tiek, gal ir nebūčiau aš pasirinkęs. Gal ir ką kitą pasirinkęs, bet jau tai, ką gavau kaip žmogus iš Vydūno, jau ir to pakako. Nu, galima ir kitą darbą dirbti, visiškai nebūtinai. Bet atsitiko taip, kad 66 rudenį į Lietuvą atvažiavo Berlyno universiteto profesorius Viktoras Falkenhaynas. Ir jisai susitiko su universiteto dėstytojais ir studentais, buvo toks didelis susitikimas universiteto kolonų salėje, auloj, tuometiniai. O jisai, Falkenhaynas, tai žymus lingvistas, žymus baltistikos profesorius Berlyno universitete, o pasirodo, kad jo šaknis ir jaunystė prabėgus Rytprūsiuose ir Tilžėje. Ir jis papasakojo apie to meto aplinkybės, apie vokiečių lietuvių santykius, kokie dėjosi, kaip jis pats susidomėjo šitą baltistiką ir lietuvių kalbą ir panašiai, ir paaiškėjo, kad impulsus tam susidomėjimui davė nekas kita kaip Tilžėje, tuo metu gyvenęs, dirbęs ir daug nuveikęs Vydūnas. Ir Falkenhaynas savo atsiminimuose išryškino tą Vydūno vaidmenį ne tik jo paties biografijoje apsisprendime, bet ir kartu tą reikšmingumą ir svarbą. Ir koks yra didelis dvasinis užtaisas jo palikime. Tai ką tas reiškia, o ten man pasiklausant, toks labai stiprus argumentas, va štai žiūrėkit, koks autoritetas taip kalba, o ten anais laikais tai ne taip jau įprasta, pas mus dabar visokių yra. Svečių iš visur. Iš visur svečių, ką tik nori, pasakoja, kad tak. O tuo metu, tai va dabar, kai praėjo kuris laikas, dar į tą aspirantūrą neiškartai stojau, o taip ir atsitinka bestojant, atkalbinėjimas tas tebėra. Iš daugelio kolegų pusės, kad tu čia prapulsi, bet aš jau turiu jau kaip čia vidinį tokį pasiryžimą, argumentą, kad reikia ir pakovoti, ne tik pasiduoti taip laisvai.
Bet labai kovoti irgi nereikėjo, nes laimė tuo metu katedros vedėjas buvo profesorius Lebedys, šviesaus atminimo, senosios literatūros specialistas ir tikrai didelis patriotas, bet ir, žinoma, atsargus labai, nepasakysiu, kad jis jau ten kažkur pasižymėjo tokiu jau opoziciniu nusistatymu, kad būtų demonstravęs, bet pačia savo visą elgseną, ką jis davė studentams, jis tiesiog įdėgė iš tikrųjų, kaip čia ne tik kažkokia profesinė, bet ir žmogiška, kaip tautos žmonėm patriotizmo, istorinės atminties ir pagarbos tam paveldui. Tai vat, žodžiu, aš jau tariuosi su profesorium Lebedžiu, sako, einam ir nežiūrim, ką čia kiti sako. Įveiksim. Nu, vat, tokiu būdu tampa Vydūnas jau mano tyrinėjimo objektu. Ir tas tapimas to objektu, kaip čia pasakius, ar laimė, ar nelaimė, nu, prirakino visam gyvenimui. Taip va. Taip va. Šitą, o kurią prasme visam gyvenimui, padarėjau aš ten, kaip čia pasakius, metodinių klaidų. Profesorius Lebedys anksti mirė po kokių metų ar kiek, man jau į aspirantūrą įstojus, likau be tokio kieto vadovo, nu ir palikau vos nesaveikai taip. Nu, žinoma, Vydūnas yra, kaip čia pasakius, toks labai ir platus, ir gilus okeanas. Tai aš jau nesusitilkau į kokį nors ten, va, vieną ten siaurą kažkokią galimą buvo. Nu, kiek reikia disertacijai, užtenka tam 150 puslapių kokią nors paimti siaurą problemę. O aš turėdamas to laiko, čia 2-3 metai, ne aš puolu ten rašyti ir gilinuosi į jo į gyvenimą, į visas peripetijas, istorinės aplinkybės, į tos šaltinius, iš kurios, iš kur čia atsirado Vydūno tokia įdomi, savotiška, negirdėta ta pasaulėjauta ir panašiai, rytietiška šita tokia. Tai va, į viską reikėjo gilintis, aš gilinuos, ateina laikas padėti disertaciją, jos nėra. Nu va, tai aš jau ten tiek prisirinkau, prisikaupiau, nu paskui, žinoma, taip ir teko apsispręsti vieną aspektą paimti. Ir būtent pagrindinį, filosofinius pagrindus Vydūno kūrybos, filosofinius Vydūno humanizmo pagrindus, iš kur ir kaip atsirado. Nu, tai tas buvo padaryta, tegul ir pavėluota, ir greitai, bet tai, kas susikaupė ten mano tuose archyvuose, stalčiuose ir visur, kitur ir šiaip, ir visa sukaupta, jo visas palikimas, tai, nu, va, taip ir nepaleidžiu, iki pačio. Tai ne vienareikšmis požiūris į Vydūną. Ir Pirmosios Respublikos laikais, ir Sruoga ten kėlė prieš jį vėją, ir Putinas gal nuolaidžiau, Mykolaitis Putinas ar ne, žiūrėjo ir tyrinėjo, ir, o sovietmečių tai iš vis. Kažkokiu tai būdu atsirado ta Vydūno dramų knyga, o visa kita buvo išimta iš apyvartos visiškai. Visa filosofija, visi jo pamąstymai, tautos, sakykime, ir asmenybės ugdymo reikalais, jie buvo iš vis išimti, kad tik niekas. Taip aš ir susipažinau su Vydūnu, nes mėgdavau skaityti viską, kas draudžiama, kas uždrausta vaisius. Gal ir dabar reikėtų, sakykime, uždrausti Vydūną, tai visi pultų, imtų, skaitytų, ieškotų ir sakytų, kas tenai yra paslėpta. O jūsų atrašymo disertacijos laikais, matyt, irgi susidūrėt su įvairiais trukdžiais ir įvairiom nuomonėm? Be abejo, tų nuomonių buvo įvairių, bet aš pasakyčiau, kad bendras nusiteikimas buvo palankus. Net ir mūsų katedroje, net ir tie, kurie jau ten kairuoliški buvo. Tik tai, kuria prasme mane sergėjo, vat, iš to, kad norėdami mane apsaugoti. Bet tu prapulsi, tu susigadinsi karjerą, nebus tau perspektyvų, vat tokiu objektu domintis. Va šia prasme, norėdami tarsi palengvinti. Nu, aš šitą nieko nežiūrėjau, laimė profesorius Lebedys palaikė čia mane ir buvo viskas. Gerai, dabar dėl šito nusiteikimo yra kiek sudėtingiau, ne vien tik tai tas ideologinis momentas, dėl Vydūno tokio priėmimo nevienareikšmiško. Yra, kaip čia pasakius, Vydūno ir patys kūrybos principai gerokai kirtosi
apskritai su ir tuo metu, ir net turbūt ir anų, ir tarpukario Lietuvos pačiais estetiniais principais turbūt. Juk teatras mūsų turbūt pats vis tiek jau teatro jau ir istorijos dominavo ta, kaip čia pasakus, būtinė, psichologinė, didžiai darim drama, net ir istorinės taip, dramos taip, irgi grįstos vidinių konfliktų ten ir panašiai. O Vydūnas kūrė iš esmės modernų teatrą, kuris buvo to ano meto europinio lygio. Ir ten jau buvo ne tik tai ta klasikinė drama tame teatre, o teatrą kūrė todėl, kad iš karto jis kūrė Vydūnas vaidinimui kūrė. Tuo pat jam reikėjo produkcijos suvaidinti su gėdotojų draugėje sceną. Taip, taip. Tai va, tai suprantama, tie tokie principai jau, o jis kūrė iš karto kurdamas tos stambius veikalus. Komedijos tai komedijos, jo tas atitiko daugiau tą komedijos žanrą, koks įprastas buvo ir jos reikalingos buvo. Ir ten gal kažkokiu ypatingu, bet va tos didžiosios dramos fundamentalios jau pačiam 20 amžiaus pačioj pradžioje sukurtos Probočių šešėliai, Amžina ugnis, jos buvo tokios labai labai neįprastos. Todėl, kad ten grumėsi ne charakteriai, kas jau scenoje turi grumtis pagal nuo meto šitos standartus, sakykim, bet grumėsi idėjos. Idėjos. Ir teatras konstruojamas irgi sintezuojant jau menų sintezę ir muziką įtraukiant ir dekoracijų, visą tą visumą. Va čia ir Čiurlionis jau kūrė tą sintetinį meną. Tai va šitam kontekste, tai Vydūnas atrodė tiesiog labai neįprastai. Ir ne dėl, sakau, ne dėl kokių idėjinių, jau nekalbant tarybiniais laikais toks dalykas, tai už vis neįmanomas buvo. Bet dabar, vat, kad ir Sruoga, tai dėl ko jį puolė? Jūrų varpai, tokia misterija yra, žino, turbūt žinau, gerai. Tai ką sako Sruoga? Vaikščio kažkokios šmėklos iš kampo į kampą, kažką ten kalba, šneka. O kur veiksmas, kur yra konfliktas. Taip, konfliktas ir taip toliau. Tai va, pagrindinis toks dalykas. Ir net ir tarybinės laikas. Juk kai pradėjo, sakysim, teatras ir drama irgi vaduotis iš tų kanonų, tai faktiškai, kai susikūrė jau poetinis teatras, kuriam čia 7 gal 10-metyje, ne, jau kaip ir Marcinkevičius iš sceną ateina, netgi ir poetiniai spektakliai, kur poezija, tai jau ima pritaikyti. Gal po kokį 50, taip sakykim, metų tos principus, kuriuos Vydūnas pritaikyti buvo. Tai vat, o iš pradžių žinoma, tai kada jau ir mūsų jau čia pažintis ir tarybiniais laikais ir su europiniu teatru, ir su absurdo teatru, ir visokiais kitokiais ten ir panašiai, yra pasirodo, kad pasaulį taip kaip Vydūnas kūrė jau buvo irgi ne vienas va tokio teatro visokiai reformatoriai ir panašiai. Tik tai toks paradoksas, kad nieka neatsiranda ir iš teatro veikėjų, ir, sakysim, ir dramaturgų, vat kažkaip paimti ir panaršyti po Vydūno klodus. Ką taip, turim savo? Tai iš tikrųjų labai sunku suprasti. Tarkim, pasaulio gaisras, tai iš vis tai yra bent pati pradžia, įeiga, sakykim, tai kuriama iš vis modernistiniam priemonėm. Panaudojamas kinas, panaudojama mašinerija tokia, kokia ir dabar dar sunku, sakykim, teatre suorganizuoti. Tai, kaip įvedama į tą pasaulio gaisrą ir koks kuriamas visumos tos aplinkos paveikslas, kur paskui prasideda tik tai personažų gyvenimas toje atmosferoje, tai yra labai modernus, ir sakykime, bet tai kažkodėl vis tiek. Na, buvo kiemo teatro pastatymas, nuo kurio ir prasidėjo Vydūno kaip ir grįžimas į žmonių kultūrinę sąmonę. Taip, aš sakyčiau, veikia pas mus turbūt kažkoks sindromas, kuris ir dabar ypatingai matosi visą, kas savo, taip kažkodėl orientuokimės, vat, kas išeina iš kažkur. Tai, sakysim, ta tokia įtampa tarp globalizmo ir tautiškumo ir panašiai. Ir nebūtinai noras atsiremti savo kažkur. Tai aš manau, kad tas ko gero visais laikais buvo. Ir atsiranda tokia galbūt kažkokia lyg konkurencija, visi kiekvienas, kas kurie nori būti pranašas, atradėjas, o ką kitas padaro.
gal ir šitas dalykas, nu gal nebuvo taip užaštintai kažkaip, bet matyt, kažkiek turbūt ir veikia. Nu, žinoma, apie Vydūną kalbant yra dar tas ir žinoma, ir pasaulyje žiūrinis tas momentas, ne vien kaip mes turim tas sovietinės ideologiją ir sakysim, ir kitokią. Bet ir toj, kaip čia pasakius, net ir religiniai pasaulyje žiūrė. Juk Vydūnas tarsi atrodė, kad neša kažkokią pasaulyje žiūrą, kurią į mūsų krikščionišką Lietuvą jos nereikia nešti. Irgi buvo tam tikras pasipriešinimas. Taip, taip. Paminėjot globalizmą, sakykim, šio laikinę Lietuvą. Ar jinai netrodo panašiai į būtent tų laikų mažosios Lietuvos situaciją, kai didelė dalis ten gyvenančių lietuvninkų orientuojasi į daugiau į vokišką, europinę, atneštinę kultūrą, kai stengiasi kalbėti daugeliu, sakykim, kalbų, vokiečių konkrečiai, kai sava kalba lyg ir sava kultūra lyg ir slenka į kažkokius tai paribius. Ir galbūt kaip tik dabar Vydūno visos idėjos, visas jo mąstymas, jo teikimas, jisai galėtų būti aktualus, arba, sakykim, kad ir paminėjote tos rytietiškus momentus. Per tą laikotarpį, per tą 100 metų labai palaipsniui Vydūnas aktyviai, na žinoma, ir tuo laikotarpiu turbūt buvo ir teosofų draugija, ir Rericho draugija, kuri lyg ir palaikė ir įrėjo. Bet tai dabar tas judėjimas vegetarizmo, rytietiškos išminties, na lyg ir randa vis didesnę ir didesnę paklausą visuomenėje. Daugiau ir daugiau žmonių tuo susidomi, bet viskas vyksta kažkodėl ne iš Vydūno, sakykim, ištakų, bet iš pakraščių, iš kažkur tai kažkas tai kažkur atsitempia ir staiga pasidaro va čianais, o Vydūnas tą viską yra sudėjęs ir labai gražiai išmastęs ir paleidęs gyvenimui, taip sakant. Nu, tai va, aš sakau, kad remtis į savo paveldo klodus kažkaip yra nemadinga, ar kaip, aš nežinau, kaip čia, kaip tai suprasti. Nu, dabar kas dedasi, tai aišku, atsivėrėm, pasaulis mums, sakysim, atsivėrė. Ir atranda žmonės, jau nukeliauja, būna, mato galimybę skaityti ir panašiai. Ir tai, ką atranda, žinoma, užbūrė, ypač jaunus žmonės ir panašiai. Bet mat, čia turi atsirasti tokių žmonių, kuriem būtų labai svarbu pasižiūrėti, kas yra mūsų tautos kloduose. Atsiremiant turbūt ir į mūsų tą senąją kultūrą, ne tik tai tą jau, kiek mes jau žinom istorinį, bet kas suformavo mūsų, reiškia, mūsų tautos pamatus ir religiją senąją. Pasižiūrėti, kas jau ėjo tais keliais, kiek atsiremė ir ką atrado, o Vydūnas kaip tik ir ėjo. Jisai per šitą rytietišką išmintį, jis nesijėmė, rado išmintį tą rytietišką, nu ir tampa jos propaguotojų. Bet jisai per tą rytietišką išmintį atėjo į savo tautos gelmes ir ėmė ieškoti atsparos gyvybės šaknų savo tautoj, apie ką kalba amžina ugnis arba kad ir tie patys probočių šešėliai. Pasaulio gaisras apie daugiau tą globalizmą jau taip, kuris. Taip, taip. Taip, bet kažkaip apie tą šaknis vis mažiau dabar lyg ir begalvojama, man taip atrodo. Bent jau mūsų va, dabartinio turbūt ir filosofinė, ir turbūt ir humanitarinio elito netgi, ne tik tai, kad. O jau nekalbant apie politikus, tai kai jiems, aišku, remiamas į savo paveldą, tai atrodo, kad yra toks provincializmas. Labai keistas dalykas. Sakykim, nepriklausomybę mes atkūrėm iš dvasinių paskatų. Ta, apie ką ir kalbėjo Vydūnas. Būtent. Bet paskelbus nepriklausomybę, visų dvasinių dalykų kaip ir atsisakyta ir visi susėdo pinigus skaičiuoti. Tai kaip galima gražinti tą dvasinį, sakykime, ar įmanoma į žmonių mąstymą gražinti atgal, kad ne čia tikroji žmogaus esmė. Ne materijoje, žmogus yra visiškai kitos prigimties dalykas, jo prigimtis yra dvasinė.
Ir kaip tą dvasinį dalyką vėl gražinti pirmąjį planą. Nu, tai tai, ką ir kalbėjo Vydūnas. Nu, tai aš sakyčiau, nu, nežinau kodėl, bet atėjus šitai sukakčiai, kodėl Lietuvos teatralai net iš tos paskatos nepasižiūrėjo. Man nesuprantama yra. Nu, paimkim, ką jūs čia sakėt, probučių šešėliai. Juk jie pačioj 20 amžiaus pradžioj, kada mūsų tauta iš tikrųjų atbūtų ir ruošėsi nepriklausomybė, judėjo, krūtėjo, kūrėsi visokios organizacijos, buvo iš tikrųjų. Ir aišku, tada buvo pats pasiruošimas tai nepriklausomybė pradžia. Bet jis Vydūnas tame krūtėjime išvelgė tokių, kaip čia pasakius, nerimą keliančių dalykų. O vardan ko? Ar supranta tauta į ką jin veržėsi? Vardan ko veržėsi? Laisvė yra tai vertybė, kurios kvestionuoti tikrai negalima. Bet iškelia, ką tauta veiks su laisvė. Koks jos yra tikslas? Ką jin darys? Ir Vydūnas mato, kad puls, jau čia tokio apibendrinant žiūrint, puls statyti paminklo spėka ir medikai. Spėka ir medika. Puls prie šito tauta, aišku, suvargusi ir dvasiškai suvarginta ir materialiai ir taip toliau, nors dvasiškai tai jin turi dar daugiau. Materialiai, pač didžioji Lietuvoje, mažoji Lietuvoje, va, kaip tik tai tas geresnis gyvenimas labiau ir pavergia materialinis, dvasia labiau. Tai va, mato, kad kūrėsi čia visokie judėjimai, partijos, kai kurie ten bando, reiškia, grinai per bažnytinį pamaldumą ir visi, kad čia reikia kelti ūkį, ekonomiką kelti ir panašiai, žodžiu, net ir praeitį tai paviršutiniškai garbint. Va, ir tokia lyg ir kvepia laisvė, bet jin gali pavirsti paviršiaus dalykų laisvę. Paskui Vydūnas pasakys. Taip. Ir štai kas ten atsitinka, tie visi judėjimai, visi veikėjai taip vieningai pastato paminklas spėka ir medžiagai. Gale ir medžiagiškumui. Ir medžiagiškumui. Ir žinoma, pagrindinis herojus su to sutikti negali. Pražūtis čia yra tautos, jeigu bus. Reikia nuversti, vertybės pakeisti. O vertybės tai yra dvasiai, šviesybė dieviškumui pastatyti paminklą, kad žmoguje būtų. Tai apie tą Vydūnas kalba. Ar mes šiandien ne šitos dalykus matom, kai pasižiūrė? Pokalbio tęsinį su daktaru Vaciu Bagdonavičiumi kviečiu klausyti kitą savaitgalį. Iki. Pokalbių laidų ciklas Lietuvos giesmė skiriama Vydūno metams. Projektą iš dalies finansuoja Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Partneriai Vydūno draugija, Nacionalinis Kauno dramos teatras, Lietuvos nacionalinis kultūros centras. Rengėjas Vieno aktoriaus teatras.